Marija yra 2 metukų Jonuko mama. Jauna mama pasakoja, kad vaiko gimimas kardinaliai pakeitė jų šeimos gyvenimą. Todėl Marijai ir jos vyrui Vytautui buvo ir iki šiol yra labai daug iššūkių auginant sūnelį. Marija sako, kad visus klausimus spręsti vienai yra labai sudėtinga. Norisi kalbėtis, tartis, klausytis kitų mamų ir šeimų patirčių. Todėl Marija nusprendė kurti tinklalaides Mamos kalba, kad mamos, bendraudamos, viena kitai padėtų džiaugtis ir kartu spręsti iššūkius. Iš tikrųjų, daug labai laiko praleidau, daugybę valandų su ausinėm vaikščiodama ir stumdydama vežimėlį, nes vaikas tiesiog ilgiausiai miegodavo. Taip ir ruošdavausi seminaram, kai studijavau, ir tiesiog tą miego laiką labai išnaudodavau. Kol studijavau, aš klausydavau labai daug įvairiausių pokalbių, tinklalaidžių, podcastų, žurnalistikos tema. Kadangi nuotoliniu būdu paskutinius metus baigiau magistro, tai jaučiausi gal šiek tiek prarandanti to kokybiško paskaitų ir seminarų turinio, ką mano bendrakursiai galėjo diskutuodami ir bendraudami su dėstytojais gauti, tai aš taip pat stengiausi kitaip tą užpildyti ir klausydavau labai daug visko, kas su žurnalistika susiję. O paskui, kai baigiau, saugodavausi, išsisaugodavau, ieškodavau, susirasdavau visokių tai su motinyste tinklalaidžių ir galvoju, viskas, jau kai baigsiu mokslus, tada galėsiu toliau nerti į šitą temą, nes jinai niekur nepabėga, jinai nuo tos akimirkos, kai pradedi laukti, tikriausiai visada tie klausimai nuolat kyla, daug labai pirmų kartų, nepažintų anksčiau jausmų, emocijų, išgyvenimų. Aš klausydavau tuos pokalbius, užsienietiškus, kur mamos labai atvirai dalinasi įvairiausiais išgyvenimais. Iššūkiais ir džiaugsmais, atradimais naujais, ir aš vaikščiodavau ar miške, ar parkuose ir juokdavausi, ir verkdavau, nes tiesiog jie kažkaip labai paliesdavo. Ir kažkaip pagalvojau, kodėl kažko panašaus nepadarius lietuvių kalba. Iš pat pradžių tą idėją kažkaip nešiodavausi tik tai sau. Tada pasidalinau su vyru, jisai labai palaikė, labai skatino, tuos metus gyvenom užsienį, tai nei draugų šalia, o tas bendravimas internetu ar telefonais vis tiek kitoks, su nematai žmogaus emocijų, ten su tom kamerom irgi sudėtingiau bendrauti. Tai va, tie pokalbiai man buvo toks, aš radau juose labai ramybės daug ir atsakymų tam tikrų, ir kažkaip galvoju, kad kodėl lietuvių mamų nepakalbinti. Prisidėjo ir mano meilė radijui, jis man patinka kalbinti žmonės, nuoširdūs pokalbiai. Ir ta savaime tokia motinystės tema, kai atsirado vaikas mūsų šeimoje. Marija pasakoja, kad tinklalaidės pirmiausiai pradėjo kurti dėl savęs pačios, kad padėtų surasti atsakymus į neraminančius klausimus. Iš tikrųjų, tai šitų pokalbių tai labai reikėjo man visų pirma. Aš norėjau išgirsti, kad ne mes vieni, ne aš viena, susiduriu su įvairiausiais iššūkiais, kad ne man vienai būna sunku, kad ne aš viena kartais pratrūkstu, ne aš viena kartais nežinau ką daryti, nežinau kur ieškoti pagalbos, ar nežinau kada ir iki kokio čia lygio klausyti to širdies, o kada jau kažkur ieškoti kitur pagalbos. Aš norėjau labai išgirsti, kad ir kitos mamos turi įvairiausių iššūkių. Tas vaiko atsiradimas toks buvo gerai nunešantis tsunamis, nes daug ko labai naujo, daug ko nepažinto. Bet aš kalbindama mamas suprantu, kad gal ne kiekvienoje, bet daugelyje šeimų kažkokie nemenki dideli iššūkiai atsiranda ypač su vaikais. Ir mūsų čia tos bėdos kažkokios, tai ne bėdos jos yra tikrai. Aš pajutau galbūt, kad man norisi kalbėti su stipresnėm už save mamom, kurios galėtų pasidalinti, kaip jos įveikia įvairiausius iššūkius gyvenime. Tai man suteikė tokios ramybės ir tvirtumo ir drąsos iš tikrųjų. Visos tos istorijos yra labai skirtingos, bet savyje turi labai daug bendro. Ir man tie pokalbiai su mamom turi tokią žinutę dažnai, kad būk drąsi daryti taip, kaip tau reikia. Nesvarbu, koks klausimas tai bebūtų, taip, kaip yra geriausia jūsų šeimai, tau, kaip tu jauti, kaip tavo širdis sako,
nemėginti savęs įsprausti kažkokius rėmus, kurie tave varžo labai. Ir tokia buvo šiek tiek baimė, kad nepalaikytų ir šitų pokalbių nepriimtų ir mane, žinai, kaip kažkokios nusivylusios mamos, užsisėdėjusios namie su vaiku ir dabar čia kviečiančias mamas dalintis blogiausiom istorijom. Tikrai ne. Mintis viena yra ta, kai jau minėjau, tiesiog tokios drąsos įkvėpti mamoms girdintas labai labai skirtingas įvairiausias mamų istorijas.